mokslo universitete. Aš manau, kad iš tikrųjų mūsų peržiūra vakar ėjo gan prastai, nors lyginant su praeitų metų programuotojų politikomis, jos šiandien yra daug aiškesnės. O vėlėmės universitete, tai aš. Man atrodo, viską galima vis tiek teisinti tuo žodžiu, kurio mėgsta profesija. Taip, taip, viskas. Va. Gerai, tai Martynai, ačiū už pokalbį ir geros dienos. Taigi, kai vyrai, aš kančiu paklausiu jūsų, kokia jūsų yra nuomonė apie Artūro Areimos režisūrą. Artūras Areimas gali kalbėti gal sudėtingą, kadangi jūs dalyvauja iš tikrųjų, bet tikrai su darbu sudėtingą. Ačiū Jums už pokalbį prie pokalbį stalo. Nekas teiksiu, kad geros dienos. Kitas savaitė. Bet, pavyzdžiui, yra pasakyta, kad jeigu nėra naujų formų, tai jų nereikia. Man atrodo, apie lietuvių metaforinis teatras yra tikrai įdomus reiškinys, tikrai labai savitas, unikalus pasaulinio teatro istorijoje. Aš norėčiau paprieštarauti. Dėkui už pokalbį. Taigi, Martynai, aš tikiuosi, mes vėl susitiksime su jumis. Nu, geros dienos visiems. Dėkui, visą gerą.